Rugsėjo 29 dieną Plungės Saulės gimnazijos bendruomenė susiruošė į bendruomeniškumo žygį. Žygio metu vyko pirmokų krikštynos, kurių metu pirmokai turėjo atlikti įvairias užduotis ir įrodyti, kad yra verti būti gimnazijos nariais. Šventiškai nuteikė skambančios gimnazistų dainos. Gimnazistai įveikė atstumą nuo Saulės gimnazijos iki Prūsalių, sugiedojo mokyklos himną. Plungės Saulės gimnazijos naujokai pagal demonstruojamus šokio žingsnelius turėjo sušokti mokyklos jungtinį šokį. Klasių įveiktas užduotis vertino gimnazijos mokytojos Aurelija Lukočienė, Violeta Virkutienė, Adelė Kraujutienė ir Genovaitė Smilingienė. Mokyklos naujokai turėjo pristatyti žygio metu surinktas vaistažoles. Tai va, auklitoj padarė čia šermukšnė, sakė labas sveika, skanu. Dilgelė arbatą užsiverti. Kas tas kaip kraujažolė, tai stiprina kraują. Ir valgiai per mažą, tai dar kažko pridėjai maišiau, bet čia jau paslaptis. Komisija, Algimantas Budrys sakė, kad toks bendruomeniškumo žygis su gimnazistais tampa tradicija. Šiandien nuo 8 ryto visa gimnazija, visi moksleiviai ir mokytojai dalyvauja jau tradicinėme bendruomeniškumo žygyje. Pati idėja kilo prieš 5 metų ir sutarėme vieningai, kad ne tik mokykloje, kabinetuose, bet ir netradicinėse aplinkose mes galime susibičiuliauti. Ir dar vienas iš akcentų yra šio žygio metu visuomet mes pakrikštėjame naujosius gimnazistus. Kiekvienam gimnazistui įteikiame gimnazisto pasą, kuriame jie prisiekia garbingai tesėti gimnazisto vardą. Yra tekstas pase, kuriame surašytas garbės kodeksas. Labai noriu pasidžiaugti, kad Prūsalių bendruomenės pirmininkė, Liepupė pirmininkė Vida Laurinkienė
mums labai talkino, organizuojant šį bendruomeniškumo žygį. Šis renginys labai, kuo jis ypatingas. Pirmiausia, tai yra netradicinė aplinka. Mes susipažįstame su mūsų artimom vietovėm rajono. Gimnazistai susibičiuliauja žygio metu. Keletą metų turėjome žygį į Nausodžio seniūniją. Ten irgi labai dėkingos sąlygos, kadangi prie mokyklos yra lauko estrada. O šie metai dėl remonto darbų būtų buvę labai nesaugu, bet mes neapsirikom. Šiandien iš ties yra labai, labai puiki trasa ir puiki vieta. Taipogi norėčiau dar dėkoti ir čia esame aikštėje ir parduotuvės savininkams, kurie mus labai sutiko neprieštaravui čia leisti pravesti renginį ir pasinaudojame jų ir, kaip čia pasakyti, elektrą ir įrangą. Taigi, manau, šita tradicija neužges ir toliau mes labai gražiai vesime tuos renginius. Mūsų žygio trasa 8 valandą susirinkome kabinetuose ir klasių vadovai ir moksleiviai gavo maršrutą, pagal kurį mes turėjom keliauti. Dėl saugumo, kadangi klasėse mokinių skaičius yra didesnis, dar klasės vadovom talkino ir klasių neturintis mokytojai. Trasa nusidriekė pėsčiųjų taku link Vičiūnų, po to pasukome per sodo bendrijas. Na, apmastėme darbo grupę taip, kad žygis būtų saugus. Ir po to, praėję sodo bendrijas, mes pasukome link Prusalių gyvenvietės. Naujokams gimnazistams buvo įteikti gimnazistų pasai, padėka buvo įteikta Prusalių bendruomenės liepupė pirmininkei Vidai Laurinkieniai. Kadangi naujokų krikštynų tema buvo pabėgimas iš Meksikos į Ameriką, ta proga nuskambėjo talentingojo Mariaus Mickaus meksikietiškai atliekama daina. Visi gimnazistai ir jų mokytojai vaišinosi žirnių košę ir arbata. Porque sé que mueres.